Tai va tai va dieną ir pradedam nuo fanfarų. Pilies kiemelyje radau, kad yra tualetai. Ir užsukau į moterų kartu su neįgaliųjų tualetu. Ten radau didelę kriauklę, užsirakinau, siploviau galvą. Tai dabar jau galima eiti paeksplorinti Trondheimą. Dabar žygiuoju, kaip čia man sakė, seniausia Trondheimo gatve. Čia kaip senamestis jau jų. Visiškas senamestis. Tai kokius savo tikslus šiandien išsikėliau. Aplankyti porą parduotuvių, kažkur pavalgyti. Kažką pamatyti. Einam į krantinę, pasižiūrėsim. Ir Trondheimas buvo supleškėjęs 17 amžiaus viduryje, visas sudegė iki pamatų ir po to buvo nuspręsta visą miestą pilnai atstatyti. Tai dabar metų nepamenu, kada jį pilnai atstatė. Bet toksai fainas uostamiestis. Ir šitą namukų įlėpalį, šitą kanalą jau labai žymi vieta ir visi nuo šito tiltuko fotkinasi. Old Town Bridge'as atrodo, tai vadinasi. Ir visi mane žiūri kreivai, kad aš filmuoju, nes visi fotografuoja. Gal jiems nepatinka mano 90's style šukuosena? Gerai, judam toliau. Užsukau turizmo parduotuvę. Galvau pasižiūrėsiu kainas, žiūriu, yra irklų karboninių. Čia tai svoris geras. Jeigu kitą kelionę plauksiu su baidare vėl, tai reikėtų kažką panašaus man įsigyti. Nors savo 5000 followerių skaičių pasiekiau prieš 2 dienas, bet nusprendžiau, neturėjau progos galimybės atšvęst, tai kaip ir žadėjau, sneikeriukas ir einam ieškot spraito, ne? Spraitas, čia lus. Žinokit, nėra spraito, yra spraitas tik tais didelis, o aš jo neturėsiu kur dėti, tai jėmu švepsą, jisai bus ne ką praščiau tikrai. Atsimenu, kad turiu skarelę. Tai užsidėjau. Gerai. Dabar plaukai nekrisi akis. Tai jūsų sveikato, followeriai. Nu ir kad šventimas nebūtų toksai visai liūdnas, tik su snikeriu ir šviepsiuku, tai užėjusiu, kur labai senai buvau. McDonald's. Nežinau, kiek ten išleisiu. Stengsiu skukliau, bet čia Norvegija. Nu gerai, būtų gerai ir prisėsti, kažką pasikrauti man. Nežinau, ar yra laisvų stalų su rozetė. A, čia dar yra rūsi. Sorry, Makė, pralaimėjai Burger King'ui, nes... Čia yra rozetės. O Makė buvo du staliukai, jie buvo užimti su rozetėm. Ir visas pirmas ir visas rūsys nebuvo jokios rozetės. Tai... Sorry, Makė, nors labiau mėgstu McDonald'o maistą negu Burger King'o, bet...
prioritetą atiduodu rozetėms. Tai užsisakėjau 3 cheeseburgerius, bulvyčių vidutinį ir ledų šokoladinį. Sumokėjau 12 eurų. Tai va, 12 euriukų, kad šventimas nebūtų toksai liūdnas. Už jūs, followeriai, subscriberiai. Ačiū jums. Baigėsi šventimas. Taip ir galvojau, reikėjau eiti iš Burger King'o, nes pažiūrėjau orus, kad jau to už valandėlės, už pusvalandžio turėtų pradėti lyti, bet taip silpnai lyti. Tai dabar pradėjo, taip davė, bet manau, čia tuoj biškį aprims ir tada lekiu. Tik truputį aprimsti ir šaunu, man čia naisis iki palapinės apie 15 minučių, 10 minučių. Dar užsipirkau maisto. Nuo primo biškį, praėjo čia 10 minučių. Tai jau galima eiti, nes prieš tai kai davė. Toksai visai neskandinaviškas lietus buvo, toksai azijetiškas. Nes Bali ten grinai tai būdavo, atsimenu. Važiuoji su motroleriu ir duoda 5 minutės ir nustoja. Ir va dabar čia davė ir nustoja, bet pagal prognozes dar turėtų lyti. Iki pat vakaro turėtų būti silpnas lietus. Tai pabandysiu kuo sausesnis grįžti iki savo palapinės. Tai tas man ir buvo klausimas, kai valgiau tos hamburgerius, ar čia likti ir montuoti video. Nes jau tuo metu krovėjusi kompą, ar skubėti palapinę. Galvoju, reikia palapinę eiti, nes kai pradės lyti. Neaišku, dabar vėl po truputį pradeda linoti. Bet aš kompą užsikroviau neblogai, powerbanką užsikroviau, drono bateriją užsikroviau, telefoną pasikroviau. Kol valgiau hamburgeriukus, tai man patogu ir palapinį montuoti video. Nors tiesą sakant, šitoj kelionėj, tai tokiose vietose montavęs, kaip pagalvoji. Ir palapiniai, ir kabinėse, ir restoranuose, ir degalinėse, ir keltuose. Nu, gal tualete dar nemontavau video. Bet šiaip tai visur beveik. Įdomi patirtis. Nu, aišku, čia jau nekalbant, žinoma, ir palapinį montavęs belė kiek. Gerai, man atrodo, čia prasideda antras lietaus raundas. Reik pasiskubinti. O štai ir mano palapinė su dviračiu. Visai neblogai prasisko. Dar netai baisiai su šlapu. Maniau žiauriau su šlapsiu čia įdamas. Viskas savo vietoje. Vakar sakė, ar šiandien sakė ryte, daug studentų čia ateis. Porą mašinyčių, kokie 20 studentų, čia jeigu jie studentai. Šiandien vaikų daugiau buvo dienos metu negu čia jų. Good luck. Na, kadangi dar šiandien buvo planas truputį prie dviračio jums jį aprodyti, pakalbėti apie dviratį, bet dabar lyja ir kaip supratau, bent visą vakarą lis. Tai atsakysiu keletą jūsų klausimų, kur gavau iš Instagram'o. Tai gavau daug iš jūsų klausimų, tai bandysiu kuo daugiau perėti ir labai greit atsakyti, neįsiplėtodamas, nes aš kai įsiplėtoju, tai video gaunasi 2 valandų. Kokia buvo labiausiai patikusi kelionė? Patikusi kelionė, dabar jau skaitau, kad tai buvo plaukimas baidarę Nemunu, kurią įgyvendinau praeitą vasarą. Nu, kol kas nežinau kodėl, bet man tokia prie dūšios. Apie kurį laiką baigsi kelionė, kada grįši namo? Tai jeigu nebus kažkokių žiaurių užbombinimų, tai grįši namo, manau, kažkas apie lapkričio vidurį. Ar nebaisu miegoti palapinėje ir ar nebijai palikti dviratį vieną? Tai čia atsakymas, ar nebijau miegoti palapinėje. Nebijau palikti dviratį vieną. Nu, dar nerakinu, nes
dar čia pakankamai šiaurė Norvegijos, čia pakankamai saugu. Bet jau kai važiuosiu piečiau, jau pradėsiu kažkur vis prirakinėti. Per kiek laiko pasiekė 5000 subscriberių YouTube'ai? Tai YouTube'ą aš apskritai pradėjau kažką uploadinti nuo 2014 metų. Nu, tai taip skaitykim, kad apie 5 metai. 5-4 metai. Bet paskutinis, tai yra prieš šitą kelionę tai buvo didžiausias sprogimas. Nes daug metų sėdėjau su keliais šimtais subscriberių. Kokios firmos pagamintas baikas, kad tiek kilometrų atlaiko, pas mane yra Skotas. O geras klausimas, ar šioje kelionėje turiu pasiėmęs šukas? Tai yra tas dalykas, kuris per visą kelionę nepalėtė mano plaukų, taip aš neturiu šukų. Ir visos kelionės metu šitos dar nešukavau ir nešukuosiu plaukų. Ar patiko Trondheimas? Tikrai fainas miestas, toksai jaunatviškas galėčiau sakyti, bet ir turi to savo išlaikyto senamiesčio, tai fainas miestas. Ar nepasilgsi lietuvių kalbos aplinkoj, nes nori ne tik girdėti, bet ir suprasti aplinkinius? Na, kadangi daug ir susiskambinu, ir laivų darau, ir su kitais bendrauju, tai kažkaip tos dar lietuviškos kalbos nelabai pasilgstu, bet pasilgstu pačios lietuviškos gamtos, Kauno, senamiesčio, va tokio dar, to tai pasilgstu. Kiek tau metų, iš kur kilo idėja pasiryšt tokiai kelioniai, iš kur tiek drąsos, man 25 ir šitą kelionę aš sugalvojau jau prieš 2 metus, tai tikrai, nežinau, čia kažkokios man drąsos tai nereikia, man tai jau ne pirma kelionė ir natūralus keliavimo būdas, galima taip įvardinti. Ar turi patarimų, kaip ugdyti drąsą ryštą? Kuo daugiau bandysit daryti, keliauti, kažko išeiti iš komforto zonos, tuo labiau priprasti ir ta drąsa automatiškai atsirasti. Reikia visą laiką bandyti ir daryti. Taip, iš kur gauni Wi-Fi, kai editinį video esi be Wi-Fi? Tiesą sakant, aš visą laiką be Wi-Fi, nes turiu Eliza SIM kortelę, kurią pirkau Suomijoje ir negalioju visoje Skandinavijoje bei Baltijos šalyse. Tai aš visą laiką naudoju tą internetą ir jau aš per beveik 2 mėnesius išnaudojau 190 GB. Ar pasiteisino uodų gaudyklė? Tai pasiteisino uodų gaudyklė, jinai ne gaudyklė, jinai kaip tik atmuša tos uodus, bet žinoma, nuo lokacijos dar priklauso, ant kiek daug tų uodų ir ant kiek jie nori, ant kiek intensyvus, bet principe tikrai daiktas veikia. Ar norėtum gyventi Norvegijoje? Ne, nenorėčiau, vien dėl kultūros, ta prasme, į lietuvius čia žiūri vis tiek bendrai paėmus gan kreivokai, man nepatinka klimatas, yra per šalta. Aplankyt fainai, bet gyventi ne. Kokie keisčiausi dalykai buvo nutikę tau miegant palapinėje? Tiesą sakant, čia visai nesenai vyko šitas, tai prieš 2-3 naktis naktį gulėjau ir girdžiu, kad jie BAM, kai šoko į palapinę kažkur tai. Pato nubėgo, girdžiu su kita kate susipiešė, tai turbūt buvo konfliktas ir atsitrenkė taip stipriai mano palapinė, tai va, toks buvo įdomesnis vakaras. Keisčiausias nutikimas, kurio nebuvo to video, kur galvoj įdėti ar nedėti. Na, tai buvo šiandien, tiesą sakant, kai nuėjau pirkti snikerio su švepsu ir kai atsistoju kasą, atsiminiu, kad pinigį nepalikau palapiniai, tai šito nefilmavau, nes galvoju visai mane followeriai už lasdavos, kad pinigį nepalieku palapiniai. Tai po to grįžau, pasiėmė piniginę ir tada nusipirkau snikerį. Tai šito nedėjau video. Ar lauki savo finišo tiesiosios? Tiesą sakant, nelabai. Faina kelionė, daug pamatau, daug susipažįstu. Dar nesinori, kad baigtųsi. Jei planuoji grįžti žiemą, ar pirksi papildomų drabužių, gi bus šalta? Žiemą grįžti, manau, negrįšiu, kaip sakau, jeigu neužbomins žiauriai. Užteks, manau, man rūbų iki lapkričio.
Na, o jeigu vėliau negu lapkričio, tada kažką nusipirksiu, kokią striukę. Kodėl keliau vienas, ar turi pretendentų į kompanionus? Tikrai neturiu ir nenoriu kompanionų. Būtų žymiai sudėtingesnė kelionė. Keliau vienas, nes noriu, kad kelionė būtų man iššūkis, kad visą atsakomybę prisimčiau ant savo pečių. Ir taip, man tada yra iššūkis kelionė. Tada yra keliavimas. Jeigu keliau, ta prasme, jeigu tą daryčiau su kitu žmogum ar kompanijui, tai man jau būtų nebe kelionė, bet tai būtų atostogos. Ir nesvarbu, ar tai išminčiau 20 tūkstančių kilometrų, bet jeigu tai daryčiau dviese ar trise, man tai jau būtų ne kelionė, bet atostogos. Nes atsakomybė dalinasi, jau ne viskas priklauso nuo tavęs, tu turi derintis, negali sustoti ten, kur nori, nes kitas gal nenorės, kitas norės miego trumpiau, kitas ilgiau. Ir žodžiu, visiškas disbalansas ir man tas nepatinka ir aš kai keliauju vienas, žinau, kad darau savo iššūkį ir man tai yra pats geriausias būdas. Kokius pačius svarbiausius daiktus reikia turėti, norint keliauti dviračiu? Na, tai žinoma dviratis, žinoma tašės, į kuriuos dėsi tuos daiktus, palapinė, miegmaišis, kilimėlis, tai yra jau ta dalykai, kad tu kažkur pernakvotum. O visa kita jau specifiškai atsarginės dalis, higiena, medicinos truputį, powerbankai, elektronika. Čia jau labai individualiai, kiekvienam pagal save, bet pagrindas yra tai tašės, priek ir gale. Na, užtenka ir galo, jeigu daug nekeliaujat. Palapinė, kilimėlis, miegmaišis, o tada jau visa kita, ten rankšluostis, šepetukai, panašiai, čia jau pagal save. Jau užbombino kilometrų, gal paremsi našlaičius, našlaičių neparemsiu, nes iš dalies tai, ką jūs mane užbombinat, aš tą visą ir išleidžiu, nes nėra pigu, o valgyti reikia tikrai nemažai. Taip kad užbombino maždaug apie 2700 eurų. Pas tavi breikai stovi, nes breikai, čia kalba eina apie stabdžius, nesigaili, kad ne mechaniniai. Žinoma, mielai norėčiau mechaninių, bet kaip paskaičiavo, gautųsi apie 300 eurų pakeitimas, nes reikia visą sistemą perdaryti. Ir jau neapsimoka, tai palikau breikus. Ar galvoju, kada nors keliauti dviračiu aplink pasaulį? Ne, negalvoju tokio, bet turiu dar rimtų kelionių nusimatęs ateityje. Ar gali parodyti kojas? Ar važiuoju su spec dviratininko šortais, kurie paminkštinti? Taip, aš juos turiu. Kartais susidedu, kartais važiuoju su paprastais šortais, kombinuoju. Ar viską moki susiremontuoti dviratyje, ar buvo rimtų gedimų? Na, žinoma, kad viską susiremontuoti reikia labai daug ir kai kur specifinių įrankių, kurių aš neturiu, tai visko tikrai nesusiremontuočiau. Bet kokių gedimų buvo, buvo biški ratas pakrypęs, tai teko špikius patampyti, kad ištiesinti ratą. Teko padangą keisti, nes iššoko guzas, tai pasikeičiau padangą. Kol kas ir dar pasikeičiau kaladėlės, stabdžiu. Ir viskas. Daugiau nieko rimtesnio nebuvo, tikiuosi nebus. Kas tą motyvavo važinėtis dviračiais, ar pakšt pats sugalvoja? Taip, panašiai taip ir buvo. Pakšt noriu aplankyti draugą Norvegijoje, pradėjau domėtis internete, ko reikia dviračių kelionėms ir čia įdomus klausimas, šito niekad nesugavęs. Ar esi su ko nors susimušęs, ar turėjęs kokių nemalonumų savo kelionės metu? Tikrai ne, su nieko nesu susimušęs. Kur pas tave tiek pozityvumo kelionėje? Na, nauji keliai, nauji miestai, nauji vaizdai, tai nematau dėl ko liūdėti. Kaip manai, kiek tavo dviratis, čia turėjau meni, kainuotų su visom tašėm? Na, jeigu tai viskas susumavus, kas yra pas mane ant dviračio, tai būtų virš 3000 eurų. Ar jau atrofuojasi raumenis, atrodo praradęs raumenuko? Na, tai logiška, aš beveik 3 mėnesius minu dviratį, valgau tuną ir sumuštinius.
tai pas mane ne tik raumenis, ta prasme, ne tik aš neįdega, bet ir raumenis, tai čia normalu. Kada pagal planą maždaug būsi Danijoje ar pravažiuosi Aarhus miestą, dėl miesto to nežinau, aš neatsimenu taip mintinai, o Danijoje būsiu, taip įsivaizduoju, už mėnesiuko. Kodėl pasirinkai tokį dviratį, o ne plento kelionėje, nes plento dviračiai jie būna trapesni ir daugiau šansų, kad man padangos proginėtų, ratai lūštų, nes svorio tikrai yra nemažai. Tai realiai visi keliautojai, kurie tai va keliauja, panašių principų nelabai mačiau, kad kas būtų su plentiniais. Nu būna, kad kiti tokius siauresnės padangas susideda, bet kad taip suplentų, tai ne. Nuo kiek metų pradėjai keliauti su dviračiu? Nuo 21. Kokio lietuviško patiekalo labiausiai pasilgai? Šaltibarščiai, cepelinai, šašlykai, plovas, kūgelis, vėdarai. Turbūt šitie topiniai tokie. Ir dar šaltanosiai. Kas žino šaltanosius, tai jo. Viskas. Tiek jūsų klausimų buvo. Tikiuosi, čia neprailgo. Viskas. Pavalgau. Jau yra 10:30. Šaunu į miegmaišiuką ir miegot rytoj. Nauja diena. Vėl minimas. Laisvadienis baigėsi. Iki ir nepamirškit paprenumeruoti.